Sveiki, mėlyjei. Žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šiandieną žiniose matysite. Šiandieną vyko ko gero rekordiškai trumpiausias 37-asis tarybos posėdis. Ar ramiai ir sklandžiai praėjo šventinis laikotarpis mūsų rajone? Gerais darbais dalinkimės ne tik prieš šventes. Iškart po šventų kalėdų mūsų krašto politikai buvo sukviesti į 37-ąjį tarybos posėdį. Posėdėje dalyvavo tik 18 tarybos narių ir buvo svarstyti 7 pagrindinės ir vienas papildomas darbotvarkės klausimai. Visiems svarstytiems sprendimo projektams buvo vienbalsiai pritarta. Posėdis trukęs vos 30 minučių tikrai neprailgo nei vienam dalyvavusiam. Ar pasisakymų ar diskusijų iš vis nebuvo. Kol mūsų rajono politikai dar nesigauna po didžiųjų švenčių, posėdžių eigoje su skambiais armonikos grasais į didžiąją salę įėjo kalėdų senelis, lydimas žavios snieguolės ir muzikanto. Toks vizitas be abejo šiek tiek išbudino tarybos narius, kuriems akivaizdžiai nedarbo klausimai buvo galvoje. Na kągi, belieka palinkėti mūsų politikams darbingų naujųjų metų. Ilgasis savaitgalis, itin darbingas mūsų rajono policijos pareigūnams. Pranešimų buvo gauta per ilgąjį savaitgalį, 138 pranešimai apie įvairius pažeidimus arba apie įvairius nesutarimus ir įvairiausias kitos dalykus, kur teko spręsti policijos pareigūnams, vienokius ar kitokius sprendimus priimti. Pradėti 26 ikiteisminiai tyrimai, tai irgi yra didžiulis skaičius per tą ilgąjį savaitgalį, na ir vien šventinių dienų metu pradėta 19 ikiteisminių tyrimų. Tai irgi didžiulis skaičius. Didžiąją dalį sudaro ikiteisminių tyrimų smurtas artimoje aplinkoje ir vagystės. Vagysčių pradėta yra ikiteisminių tyrimų 9 atvejais, 10 atvejų dėl smurto artimoje aplinkoje pradėta ikiteisminių tyrimų. Dėl viešosios tvarkos pažeidimų pradėti 2 ikiteisminiai tyrimai. Kas būtų šiek tiek keistoka, ikiteisminiai tyrimai dėl viešosios tvarkos pažeidimų pradėti ne pačiose Raseiniuose, kur daugiausiai gyventojų buvo, kur, sakykime, veikia ir klubas nakties metu, tai ikiteisminiai tyrimai buvo pradėti ne miesto teritorijoje. Taip galiu pasakyti, dėl viešosios tvarkos pažeidimų. Na ir 3 eismo įvykiai su sužalotais pėsčiaisiais. Vėlgi per tą ilgąjį savaitgalį pėstieji nesilaikė eismo taisyklių. 2 pėstieji sužaloti būtent automagistralėje, ėjo pėsčiomis ir užkliūdė balinis vilkikas. 2 pėsčiosius sužaloti yra, 1 pėsčioji Butkiškės kaime sužaloti lengvai automobiliu, na ir 1 pėstysis Raseinių mieste lengvai sužalotas, irgi lengvai automobiliu. O viršininkai, jeigu lygintume su praėjusiais metais, ar šie metai šis laikotarpis buvo gausesnis įvykiais negu praėjo, ar ne? Be abejo, lyginant su praeitais metais, šitas laikotarpis buvo žymiai gausesnis įvairiais įvykiais ir pranešimais. Tad sunku pasakyti, iš tikrųjų mes nelyginom, kokie buvo pranešimai praeitais metais visų, bet pačių pranešimų skaičius yra žymiai didesnis, kaip ir ikiteisminių tyrimų skaičius. Kaip Jūs galvojate, dėl kokių priežasčių dabar čia? Ar tų išeiginių iš tikrųjų per daug čia, kaip, dėl ko čia taip? Na, mes turim tokių duomenų, kad iš tikrųjų buvo nemažai grįžusių iš vakarų Europos žmonių švęsti šitas šventes, galbūt ir ilgas tas laikotarpis tų šventinių dienų didelis skaičius. Smurtui artimoje aplinkoje ypač davė tą didelį skaičių ir turbūt viena iš priežasčių, kad ir žmonės, sakykim, pakankamai matyt buvo susitaupę pinigėlių šitom šventėm ir skyrė ne visai šventiniam dovanom, o šventiniam alkoholiui pinigus, kas irgi turėjo įtakos pačiam, sakykim, nusikalstamumui. Vagysčių skaičius išaugęs turbūt dėl to, kad vis tik dalis žmonių linkę per šventes mažiau saugoti savo turtą. O kita dalis gyventojų linkia pasinaudoti šituo ir pasipelnyti iš nesaugomo turto arba mažiau saugomo. Aišku, vėlgi šventinės dienos tai reiškia, kad žmonės kažkur išvažiuoja iš namų, palieka namus be priežiūros ir į juos lengviau yra įsibrauti, galima ilgiau užgaišti ieškant vertybių, kaip paprastai tai būna vagiami pinigai,
vagimi juvelyriniai dirbiniai. Tai neišimtis ir šitos šventinės dienos, būtent buvo įsibrauti gyvenamosios namus ir apvokti, sakykime, namai, pavokti pinigai, juvelyriniai dirbiniai. Susisiekus Raseinių priešgaisrinę gelbimo tarnybą, paaiškėjo, kad šventinis laikotarpis mūsų rajone gaisrų atžvilgių praėjo gana ramiai. Na, žvelgiant į visos Lietuvos mastų, tai Lietuvoje įvykio netrūko ir pakankamai skaudžių. Tačiau Raseiniam šį kartą pavyko išvengti. Didelių incidentų nebuvo, išskyrus tai, kad buvo apdegė du automobiliai, viena lauko virtuvė ir būte skalbimo mašina degė. Tai keturi tokie didesni įvykiai. Vienas buvo gelbėjimo darbas, tai automagistralėje ties Verėduvo buvo apsivertęs automobilis. Lauke buvo pakankamai šilta aukšta temperatūra, ten buvo pliusinė temperatūra, o kelio danga buvo labai slidi ir matyt vairuotoja tai suklaidino. Jisai netikėtai nulėkė nuo kelio, apsivertė ant stogo. Mūsų gelbėtojai vyko ištraukti iš griovio automobilio. O daugiau didesnių incidentų neturėjome. Prieš didžiasias metų šventės judėjimo Rasai koordinatorius kartu su socialinių paslaugų centro darbuotoja lankė šio centro specialistų prižiūrimus senelius. Prieš kalėdas visi esame įkvėpti daryti gerus darbus. Tik aišku, nevertėtų laukti didžių švenčių ir gerumų dalintis ištisus metus. Kiekvienais metais judėjimo Rasai atstovai lanko socialinių paslaugų centro darbuotojų prižiūrimus senelius, atneša lauknešėlį, pabendrauja tiek su senelis, tiek su socialiniais darbuotojais, išklauso jų problemas bei lūkesčius. Ko gero sunku būtų nusakyti, kokie švytintis tampa senolių veidai, kai jie sulaukia svečių, kai kažkas paklausia, o kaip jums sekasi? Sakykite, tai kaip gyvenate? Tai gyvenam. Gyvenam, kaip atrodo, neblogai. Yra kaip yra? Yra kaip yra. Tikrai taip. Ar džiugu, kad turite šalia savęs kažką, kas jums padeda palengvinti būti? Aišku, džiugu. Labai džiugu. Bendraujate, draugaujate? Bendraujam labai. Sakykite, ar gerai, kad vykdomos tokios kaip akcijos, atvažiuoja kažkas į namus, atveža dovanėlio aplanko? Ačiū labai. Labai smagu. Smagu, kadangi aš viena gyvenu, tai man labai patinka, kai atvažiuoja kas nors atveža. Svarbiausia tikriausiai pabendrauti, kaip bendrauti, ir visiems. Bendrauti, aišku. Kaip ir visiems. Bendrauju taip pat daug ir su visais. Kas aplanko mane? Kaip? Ačiū labai. Taip. Nu, triūsiam, dirbam gerai, kad turim varūtą tokią. Taip. Labai gerą mūsų darbuotoją, jie tu mano, jeigu be jos, kur mes dingtumėm. Iš vis gyvenim sustoto, jeigu ne rūta. Ar rūta, tai jinai kaip mums reikalinga, taip ir vyrui reikalinga, į visur suspėja ir vaikams, ir viskam čia. Ugnis, nemergėk į vieną žodžių. Čia yra tikras lobis atrastas. Lobis, tikrai. Jau mūsų rūta, tai jau ir rūta. Visur, kur ką paims, tą padarys ir patars ir man senajai ir viską. Senuoji pagal rūtą ir aš dar galiu gyventi, taip, taip. Jau kitaip tai jau ne. Ačiū Dievui, kai yra tokie darbuotojai. O vis tiek, ar pasitaiko kažkokių tai problemų, vis tiek aš nebūna, viskas labai visada gerai. Kas dažniausiai? Kad nesirgtumėm, tai nebūtų tai problemų. Kai sergi, tai yra ir tų problemų, bet įsisprendžiam vieto, čia pat, viskas padėt, paramava, kas biški kreipimės. Gaunam patarimų, gaunam palaikymą, gaunam. Ar dažnai aplanko, kas atvažiuoja? Tai saviškiai tai aplanka, į darbuotojai aplanka, pavyzdžiui, va, mūsų, nežinau, pareigas, Jolanta visada pasiskambin paklaut, kaip gyvenat, ar laikotės, ar gyvi, tai o ko daugiau mums reik? Taip. Viskas normalu, viskas gerai. Smagu, kai gyvi. Nu, sulaukim kalėdų. Taip. Naujų metų, o. Tai ką daugiau, o ar gerai dirbti? Mūsų rūtai, tegu jinai papasako pati. Net negaliu pasakyti, kad... Sunkus ligonis. Nu, tiesiog yra sunkus ligonis ir viskas. Fiziškai yra sunku, bet šiaip morališkai tai labai lengva.
tai va. Sakykite, tai kaip jūs viską suspėjate iš tikrųjų? Nu, turi 4 žmonės. Nu, kai dirbi ir suspėjai iš tikrųjų. Ką aš žinau. Ko gero, kad tokiam darbui reikia turėti ir pašaukimą, be jokios abejonės. Nu, nežinau. Manyčiau, kad reikia. Iš tikrųjų. Esu prieš 2 metų praktiką atlikus Vokietijoje su tokiu pat ligoniu. Tiesiog tai buvo išvažiavus susidirbti, o paskui va, pradėjau čia dirbti. Tai pasisekė. Tai va. Iš tiesų labai norėčiau padėkoti savo darbuotojam už jų išties labai sunku ir sudėtingą darbą, nes tai jie teikia paslaugas žmonėms su specialiaisiais poreikiais. Reikia mokėti su jais išties ir bendrauti, reikia mokėti jos išklausyti, užjausti. Kartais subtiliai pabarti, nes iš ties ir tie darbuotojai mūsų vis tiek jos turi nuteikti, kad jie yra svarbus ir reikalingi. Nes dažniausiai vienišas, neįgalus, jisai per daug greitai save nurašo, na, aišku, gal ir mūsų visuomenės sluoksnis, taip visuomenės požiūris taip diktuoja. Iš ties jie yra mūsų šaunuoliai. O jūs kaip matote, kokia yra senatvė mūsų šalyje? Ar jinai yra sunki, ar jinai nėra sunki? Jie yra labai sunki. Tikrai žmonėms yra sunku išeiti, jiem labai trūksta bendravimo, aišku, tai remiasi ir finansus. Tikrai yra jie atstumti, mūsų senoliai. Ko palinkėtumėte visiems artėjančių švenčių progą? Svarbiausia, tai turbūt daug, daug sveikatos, ištvermės, daug, kaip čia sakyti, džiugių akimirkų jų šeimose, kad netrūktų. Ir taip pat, kad būtų geri ateinantis metai. Na, visų pirma, tai daro sąjūdis visos Rasai. Mes kas metai prisidedam prie to, kad vieną ar kitą žmogų aplankytume. Pirmiausia, aišku, pradėjom nuo to, kad vaikų rėmimas. Mums tikrai svarbu, kad vaikai, kurie auga būtent socialiuose aplinkose, turėtų tokias pačias geras kalėdas ir šventės, kaip ir visi likusiai vaikai. Pernai metais pradėjome žiūrėti tai, kad ir šeimos nepasinturinčios sulauktų šiek tiek pagalbos paramos, būčiau tam kūčių vakarui, šeimos, kaip mes sakom, vakarui, kuomet visa šeima sugužėtų ir bent jau tas mažas vaišės mums, bet joms tai didelis vaišės, iš tikrųjų vien tas apsilankimas daug reiškia. Na ir šiemet pirmą kartą aš pats sužinojau, kad yra tokie entuziastai, kurie prižiūri būtent žmonės, kurie turi negalės, kurie iš tikrųjų gyvenime, jie labai stiprus viduje. Jie tikrai negalim sakyti kažko, jisai nuskriaustas ar dar kažką, jisai tokią stiprybę turi, kurią galėtų bet kas kitas netgi pavydėti viduje, nes jisai tikrai yra stiprus. Tai mes prie to irgi prisidedam šiemet, stengsimės, aišku, kad ir kitą metą ir ta tradicija išliktų, kad mes bent jau aplankytume ne vien tik švenčių progom, kad nebūtų tai kažkokia pigi reklama, kad ateinam, pasveikinam ir pabėgam, bet tas nuolatinis bendradarbiavimas. Ar Ariogaloje prisijungi vieni jaunuoliai, lankys jau šiandieną, Raseiniuose aš pats aplankysiu, Šiluvoje kitas jaunuolis prisijungi. Stengiame įtraukti jaunus žmonės ir tiesiog pasakyti, kad nuo to niekas neapsaugotas, kad tu gali irgi vieną dieną atsidurti tokioje pačioje padėtyje. Ir jeigu mes žiūrėsime į tai atsakingai, mes kursime atsakingą visuomenę. Dėl to sąjūdis yra tasai ir žiūri tai visą atsakingą veiklą, kad būtų atsakinga visuomenė, kad jinai pati suprastų, kad joje yra ir gerų, ir blogųjų dalykų, bet mes patys galim juos padėti palengvint, jeigu patys norėsim tai įspręsti. Tai dėl to šiandieną ir atvykau, aišku, šiandieną gal tiek daug to laiko ir nesurasim pabendrauti, bet pasižadėsiu iš tikrųjų aplankyti bent jau vieną kartą į mėnesį, pasibendrauti, išgirsti problemas, nes kaip ir sakiau, iš tokių žmonių tu gali pasisemti tos vidinės stiprybės. Nes, na, kai tu gyveni taip skubantį gyvenimą, tas šiuometinis tempas, tu bėgi kartais nepastebi tų dalykų, kurios tie žmonės tau tiesiog kartais atkreipia dėmesį ir tu tada, na, viduj surandi pilnatvę. Tai šiandien tas gerumas ne tiek iš mūsų pusės, kiek iš jų, nes jie sutiko priimti mus. Tai mes esam tuo laimingi, kad tas prasidėjo bendradarbiavimas ir aš viliuos, kad jisai nenutrūks. Tai tiek naujienų šiam kartui. Jūsų dėmesio lauksime rytoj lygiai 18 val.